Sveiki, visi sumišę šis dar klausos, šiandien žaidžiame Planet Base. Pirmoji apžvalga, pažiūrėsim kažkaip per daiktas, nes taip pat čia reikia bazę statyti, taip toliau. Ne, tutorials is for pusės. Pasakė, pusės ir kad tūks atėjo, okei, viskas normaliai. Ar nori žaisti tutorialą? Ne, nori žaisti, Marse. Bus alfa vyras. Na, kai būna alfa bazė, tai čia bus alfa vyras. Lietuvai tai populiar į... sūkis, ką tu taip nesisaki? Ai, dzendzelin. Kur nors šiaurės ašygali. Čia va, kur nors atarptuvo dviejų. Start. Žaidžia. What the fuck, gerai. What the fuck. Šitį vaikį kapsalį. Dzėvė. Ta kapsalė dydžia, biš neturėjo jų neužtekt. Ir neturėjo naudoti kaip parašiutą. Kažkaip man čia nesąmonė jau. Robotą, laibysi, dar spėj kokias 50 tonų. Ką sakiau, gerai. Hei, ką čia turėm? Airlock. Visiems reikia airlock. Rutuliuks nieko nedaro, tikiuosi. Taip, čia padėsim, ką toliau reikia. O du. Blema, kad čia šūdien vietų. O du. Pusė čia. O, dar vis dėlto rutuliuks. Sujungiam. Čia bus mano saulės batarkė. Saulės varkė batarkė. Čia bateriją įpiskim. O pa vandens reikia irgi. Įkniskim tačį. И... Че косику? Плюс-минус вискс. Сетинес структура была постита. Шунуали, шунуалос, шунуалей. Шун... Роботас, тасари... Labą kažkas pakomentuokit, kas, kokios lyties yra robotas. Nes jis yra, kaip matom, čia turi dirbtinį intelektą, reiškia, jis yra mąstanti būtybė, reiškia, jis turi turėti lytį, arba jis, arba jį. Bet robotas neturi jokių lytį įrodančių dalykų. Tai, kas jis per daiktas? Štai kur klausim. Knyskim kantiną. Mažbūt pradžiai. Prie valgomojo įkniski mėgamai. Čia kur norus eguliais. Gerai, atliau. Ką da mums reikia? Reikia ėdalo. Ne, man tavo sandėlį, kad susijungtų gražiai. I don't fucking know. Ir tada...
Taip. Čia gerai bus? Nu ką, aš žinau. Aš nežinau. Nu. Niekas čia nežino. Skambinč man per Skype'o. Ne, nu aš bendrau. Aš nedraugu visko. Kada čia galime knysti? Laboratorijai, sig... Ligoninė. Šitą pastačiau? Jo, baidom gerą pastačiau. Ką dar turėm? O, multidom. Gal reikės pasakyti. Ai, palatūr pastatyti į koridorį. Knyskim vieną šitą. Nu ir potato. I want a potato. Šota pana, because I want a potato. Aš nor bulvės. Nesmerkit manis, kad aš noriu bulvės. Mes visi širdėje norime bulvės. Ar kažką statot? Tai taip daryti, resursų nebėra. A, taip. Geležies turim. O, vėlinčiai, čia galėjau čia įgrūsti. Svarbiausia yra šitas. Šitą turėsim gyvenimą. Į, taip. O, daug geriau. Nori. Tai jis nenori, aš nori. Ot, okei, ir bus taip. Nu, kol kas jie nereikia, sandėlė nereikia. Atnešk, nors du geležies, vyrai. Arba moterų, gali moterų, aš nieko prieš. Silpn, sveis, man resursų reikia. O, taip geriau. Eis turim, gerą, ėdalo yra, geležės yra, ai, čia, bioplastiks, organiškas, organiškas plastiks, narkotika į mutarkas, jo, mutarkas, gerą, varžtų mutarkas šaibas. Nu. Gerai, ką čia galime knysti. Ignas po vieną tai užteks. Aš
18 procentų degonės, viskas normaliai, kvepuokite. Jūs galite kvepuoti, aš jums tikiu. Man įdomu, ai. O, ten neturėtų gaminti to du irgi. Čia uždėkim kažką lėtai augančią. Kviečiu į kukurūzų. Įkniskim porą lovų, tegu pamėga valkotas. Oi. Aš šiaip jau iš dalies valkotas, nes nuo savo namų neturi. Gyveno socialiniuose būstuose, kaip dabar va. Įsipilkiam vandenuką. Jis labai troškina. Nu. Kas nors statot, ar geležies nėra. O, šumuolė, šumuolė. Ai, žiai, sočiai turi, ką jūs darot? Patogiai atrodo lovos ir viskas iš sintetikos. Wow. Šimanizės lovos. Atsigulė ant lovos, susirėti ir verki. Susirėti ir verki. Jai. You now have the structures in places in your colony. And you have no power here, motherfucker. Išleisk. Įkaitų norėjo paimt gaidžiai. Oba, čia kaip dronas. Eka, mes čia negyvenam. Kiek čia vietos. Galis dronį. Kama čia įsikūrė tarp kalnų. Ką aš daru savo gyvenimą? Reikia atmėgoti, jeigu norit. Šis neverčiu dirbti. Nu, pusė velnė tik žadims. Kol kas. Nespėj. Čia daugiau negu taip. Aš. O. Viena diena po nusileidimo. Tavo žmonės vis dar kibi. Tu tikėsi, kad... Mes atvyksim į naują planetą, susirėsim ir verksim kampe, kaip aš jį svadaro. Man gaila jau. Oh damn, atrodo, aš biš per daug darbo davė botanistam. Tiekim tų leit. Ką jis daro savo gyvenimą? Reikia gamyklą gal pasistatyti, kad nutarka gaminti.
Ne, būtinai spėj plėtusime energiją. Čia užmetamai gerai. Viskas normaliai. Viskas normaliai. Broliai šaunuoliai, viskas normaliai. Oi, klausk patarna. Oho, nebe mūkščiai nešnekyt. O, kibys. Kiure, sakioj. Kai kieta atrodo, bet ką viskas iš stiklo. Ar čia iš bioplastika? Jeigu iš bioplastika, tad geriau, nes jeigu iš stiklo, tai nukres kaip mutark į... Siau, kibės iš dvies. Oro degonis duokit, kas čia? Obački, kamer. I see you. Čia spugarik spėjai išpjaunta skylę. O, vienis. Kokia velnė, čia dvim vienas, o čia... What the fuck buvo? Dvim du. Ai, pasirodė. Kiek. Nu, žiūrėjom, kaip atrodo tas saulės patėjimas. Įdomi. Galėjo dar čia po vieną įkišti. Tik sako. Bet šiaip gerai, gali. Aš gali taip atsirčiau. Reikia vieną tupyti. Nauja planeta. Ai, nauja planeta. Kam čia kitą tupyti. Vieta suočiki. Nesvarbu, kad čia vien kolnai. Gali tu jos eiti iškaisti. Sėgėjim. Ir. Teks. Iki 50 viską nuleidžiu. O gal... Iki kiam. Dešimt robotų. Dešimt. Viską turim daugiau negu reikia, ar? Ha, aš man numeris degėlą, galiu kontrakuoti jau. Expansion. O, damn, čia biškį. Jeigu negu, mato akis. Kas tau vaikia lyro? Galiu šitą pastatyti. Štai. Ir šitą galim plėsti. Įdėl, kiek mažai turiu. Bioplastika irgi mažai. Bet blogai.
Jeigu kas nors moka šitą žaidimą, sakykit, ką ne taip daro. Visą laiką naudinga gauti patarimų. Savalgyk šiandien saldainį. Kaip žiūrkins aš. Išnekau tik bent žinu. Ne, vėjai saldai. Labu čiepsis nuo jų. O, šunuolė. Užteks šito. Atrodo padarysi. Iki 20. Turėtų užtekti. Robots miršta. Tokį kirvį reikia pribaigti. Kad nebiskankintų. Iš karto kaip knys aukštesnį bėgį. Kur kažką išradinėti. Spėjai mane reiks. Aš nežinau, tiesiog stotų. Spėjai biš per daug pradžiai stotų. Man pasitengs nantyti, aš nesakau padėti. Kas čia? Нехай нарашу по технологии. Статуты-то луды. Шесть на посидки. Отрода серия то. Seriją pabaigsime čia ir susitiksime kitą kartą, su jumis čia aš iš Dark Voxels. 5 laikai daugiau serijų kaip visada. Jeigu patiko, spauskite like ir subscribe. Labai ačiū, jau turime 60 subscriberių. Jūs visi maladėts, ką galiu pasakyti. Visi broliai šaunuoliai, viskas normaliai. Iki... palauk, išsaugot reikia. Save. Iki...